jums geriau? Jums psichologas geras. Balsai kaip pas pėdikai, kas čia kalba? Dabar nustatinėsit, kuris pėdikas iš jūsų, ne? Tai jūs kažkaip kartyto. Čia kaip Gitleris. Stengiamės. Su Makeinis Vytaras, pažiūrėk į save. A kas tu esi, Vytarai? Aš sakiau leksikoną praplėst. Я не знаю, что это я не знаю.